Labadiena, su jumis kanalas Taro Akys. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną individuali taro kortų prognozė dėl dviejų vyriškių ir jūs norite sužinoti, kokie santykiai būtų su vienu ir kokie santykiai būtų su kitu, jeigu santykius jūs testumėt ir apskritai, ką galvoja vienas, ką galvoja kitas, kurį vyriškį jums pasirinkti, kokia būtų situacija ir taip toliau. Ir taip pat dar klausėte dėl darbo, ar sulauksite kontrakto. Žiūrėsime kortas maždaug pusmečiui, žiūrint nuo dabar, skaičiuojant nuo dabar. Ir dėl stichijų. Jūsų nurodytais vyrukais pagal stichijas su tuo, su kuriuo bendraujate 6 mėnesius, ilgiau esat pažįstami, esate vidutinio suderinamumo, o su vyruku, su kuriuo bendraujate apie 3 mėnesius ir kartu dirbate, pagal stichijas gimimo datas, iš vis nėra jokio suderinamumo. Tai yra, judu esat nesuderinami, tačiau neįsigaskite, poros išbūna labai ilgai kartu, jeigu abu partneriai to nori. Ir abu į santykius deda pastangas. Taigi, žiūrėsime situaciją, kokia jinai yra dabar su ilgiau jūsų gyvenime esančiu žmogumi. Taigi, žiūrėkime, kaip dabar ir kaip gali santykiai vystytis toliau. Na, jis galvoja, kad kažkokie yra šiuo metu suvaržymai ir jisai supranta, kad negali būti atviras šeimai, atviras gyvenimui kartu ir čia rodo valdymą. Jis mėgina valdyti situaciją, bet to galbūt jis, ar tai atvažiuoja, ar tai jūs važiuoja, atrodo, čia karieta kaip važiavimą susitikti. Bet to čia šeimos korta, šalia kurios yra suvaržymai. Tai pažiūrėsiu, ką tai reiškia. Oi, jisai atideda šeimininius planus su jumis, jisai atideda pagal žvaigždės kortą. Ryšio jisai kaip ir visiškai nutraukti nenorėtų, tačiau kol kas matau, kad žengti rimtesnius santykius į šeimininius santykius irgi pasi tokių minčių. Net jeigu ir buvo anksčiau, šiuo metu nėra arba nebėra. Jo jausmai dabar, jisai dabar galvoja apie save, nes čia yra jo korta, jis yra priklausantis ugnies stichijai. Štai, jisai dabar sėkmingai eina nuo jausmų. Jis jaučiasi gerai. Vat jūs matosi, matyti, žiūrėsim jūsų dar pusę, jūs jaučiatės prastai, kad jisai tolsta nuo jausmų su jumis, o jisai jaučiasi visai gerai. Pažiūrėkime, kodėl jisai jaučiasi gerai. Jisai net labai gerai jaučiasi. Jisai su jumis susitinka, praleidžia linksmai laiką, išsikrauna ir ateities planų nevysto. Ateitį jis mato kaip seksualinį bendravimą, susitikinėjimą romantikos lygmenyje. Ir taip jisai nori, kad ta situacija būtų pastrigus, kad jinai nesikeistų, kad jinai nesivystytų. Nei jokius rimtus santykius, nei šeimininius santykius, nei sužadėtuves, nei vestuves, nei šeimos kūrimą, nei bendra namų pirkimą, nei vaikų gimimą, niekur. O čia yra lėtas judėjimas susijęs su intimumu, romantika ir viskas. Ir pastringam tame etape. Tai vat, jisai jam dėl to yra patogu. Gerai, žiūrėkime toliau. O jo planai kokie? Nu, tokie, vat, meilužė su velnio korta, paslaptis su velnio korta, tai yra meilužių santykiai, viskas, aistros, meilužių santykiai, intimų santykiai. Ir atsiskyręs jisai vienas, toliau susirūpinęs savo darbais ir pinigais, savo kuo prabangesniu ir patogesniu gyvenimu, viskas. Daugiau pas jį jokių planų nėra. Nes velnė su žinia, tai yra, nu, tiesiogiai, tik meilužių santykiai, tik aistros, viskas. Jūsų santykiai tame yra užsifiksavę, jokių planų jisai kol kas neturi su jumis kitų.
kaip susitikinėti dėl smagaus laiko praleidimo, tai yra dėl intimių santykių. Pažiūrėsim jūsų pusę. O jūs jau labai pergyvenate, neužmiegate, prisigalvojate. Gerai. Laukiate, kantriai laukiate, o gal tai bus šansas, o gal jums pavyks, o gal dėl aistra pavyks įkvėpti, o gal tai bus kažkas rimta, o gal toliau pavyks tos santykius vystyti, suprantate, į naują lygį. Pas jūs yra tokios mintys, tačiau jos yra klaidingos, kadangi pas jį yra visai priešingos mintys. Vystyti jūs norite, o jisai nenori. Jisai nedarys nieko, kad tai kažkaip tai pasikeistų. Santykių formatas, bendravimo formatas, jo akimis neturėtų keistis. Va, jūsų jausmai. Jūsų jausmai yra tokie, kad jūs mėginate šitą žmogų sulaikyti, valdyti, kaip nors sugalvoti priemonių, manipuliacinių būdų, bet kokių, kad tik tai jisai būtų šalia jūsų, kad tik tai jisai norėtų jūsų, kad tik jo nepaleisti ir kad jis, reiškia, galbūt ateityje būtų rimta partnerystė su juo. Toliau, jūs labai bijote, kad jisai gali susipažinti su kažkuo dar. Ir jūs labai net pagalvojusi pykstate dėl to, kad jam gali dėmesį kažkas tai dar rodyti. Pas jūs persmelkia kažkur pasąmonėje giliai tokios mintys, o gal jisai jau į kitą moterį pasižiūri. Dabar pažiūrėkime, ar jisai pasižiūri į kitą moterį. Neatrodo, konkurencija aplinkyje yra ir jisai tą supranta, bet kad būtų kokie nors santykiai su kita moterim, dėl kurių reikėtų jums pergyventi, tai ne. Pagal žvaigždės kortą patikrinsiu, ar jisai planuoja naujų santykių. Kol kas ne. Primenu, kad kortas žiūriu pusiai metų. Paklausiu dabar dar kitaip. Ar kitos moterys rodo jam dėmesį? Ne. Kai jam planai pagal žvaigždės kortą, tęsti senus santykius pagal seną schemą, senas draugystės. Ar ankstesnės draugės su juo bendrauja taip? Ar jis bendrauja ir ieško sen... Žiūrėkite, naujų santykių jisai neieško ir naujos moteris į jo gyvenimą nesiskverbs per pusmetį ateinantį. Jisai atrašo, palaiko arba susirašinėja, kažkaip palaiko ryšį su draugėmis, moterimis, kurias pažinojo anksčiau, pavyzdžiui, prieš jūs. Dabar ką jums daryti dėl jo? Nieko rodo, kad bus dobė. Ateities nesimato. Karminė situacija ir iliuzijos. Žiūrėkit, su juo nepuoselėkite ilgalaikės ateities, negalvokite, kad galėtumėte su juo sukurti ilgus, patvarius, ištikimus, tikrus šeimyninius, rimtus santykius. Šito kortos nerodo ir ateinantis pusmetis į tai visai nerodo. Nežinau, kas dar būtų vėliau, bet per ateinantį pusmetį jokių rimtų surimtėjusių ar kitą lygių pakeltų santykių su šito žmogumi nesimato. Jeigu jūs su juo palaikysite toliau santykius, aš pažiūrėsiu, kas būtų į metų galą, pavyzdžiui, metų gale arba truputėlį už pusę metų, kas būtų, jeigu jūs tęstumėte santykius su juo, jeigu jūs tęstumėte santykius su juo vis vien, išsirinktumėte jį ir vis tiek su juo, kaip būtų vėliau. Nežinau, ko du tūzai. Jisai žvalgytųsi įtariai kažkokio tai šanso, ko jisai čia žvalgytųsi. Žinot, kaip čia priešingai, jisai nesižvalgytų, bet jisai žvalgytųsi, ar jūs nesiūlote jam primiktinai kažko tokio, ko jis nenori. Ateity būtų taip, kad jūs pradėtumėte daryti jam tokią ar užuominas, ar spaudimą, ar prašymus kažkokius tai dėl rimtesnių santykių, o jisai labai atidžiai stebėtų, kad to nebūtų, jis to nenorės. Jo jausmai. Ne, santoka iš karto su duobe. Ne.
O čia jisai. Jausmuose vėl jisai krenta pats, jis ir susirūpinęs ne jūsų jausmais, jis bus susirūpinęs tik savo jausmais. Čia jo yra korta, jis ugninis karalius yra, jo stichija čia yra. Ir va, viskas būtų neblogai, būčiau, jeigu tos kortos nebūtų, sakyčiau, taip jisai galvoja apie rimtus santykius, nori šeimos, nori visko. Bet čia pat iškart parodo, kad ne. Čia yra tradicijų santokos gali būti korta, tradicinė šeimyninė. Bet vat, kartu šitą kombiną, jokių būdų, ne. Ir čia jisai, ne, jo sprendimas, ne. Jisai nejaučia ir nejaus, nei už pusės metų, jisai nejaus, kad su jumis nori kurti šeimą. Tokio pojūčio neatsiras, gal net pamažės tas pojūtis, dar pablogės, dar atšals atitols. Kas gali įtakoti dar atšalimą? Gudravimai. Pradės jisai meluoti, apgaudinėti. Ta prasme, kažką nuvaginėti nuo jūsų laiką ar kažką nuvaginės. Mėgins dar. Suprantate, jeigu jūs siūlysit jam kažką rimčiau, jisai apsimes, kad jam blogas laikotarpis, kad jisai jaučiasi liūdnas, kad jisai kažkokia tai aukas yra, kad palaukim, kad nukelkim laiką. Jis gali duoti, jis tiesiai šiesiai gali jums nepasakyti, kad ne. Ir taip nepasakant ne, gali suteikti jums klaidingų vilčių. Suprantat? Ir taip apgaudinėti jūs. Taip kad tas kartais mėgsta moteris. Jis nepasakė taip, bet nepasakė ir ne. Tai vadinasi, yra vilties, kad bus ateitis kartu. Tai neapsigaukit. Vilties nėra, ateities nėra. Jeigu jisai nepasakė nei taip, nei ne, tai nereiškia, kad taip. Galbūt taip kada nors. Tai yra greičiau ne niekada. Tai turėkit va tavo minį. Toliau. Jo planai kokie bus. Pagreitinti kažką. Lenta dar kažkokia tai moteris. Žinot, jeigu jūs turit kokiu nors įtarimu, kad galbūt iš praeities kokia moteris ar kokia buvusioji draugė, gal jo tebe nori, gal dar gali būti kokie nors ryšiai ir kontaktai likę. Tai žinokit, jinai bandys tos kontaktus su juo atgaivinti, bet kažkodėl nelabai seksis. Kodėl? Kad tarp jų, žinot, kažkas tokio buvo, kad jiem nepavyko patenkinti vienas kito poreikių. Moteris tą mėgins į jo gyvenimą vėl įlysti, bet jisai matyt neprisijims. Jisai kaip ir bijos jos. O naujos grėsmės gali būti? Ne. O iš seniau kontaktai? Draugas gali pasiūlyti kažkokių variantų. Per kažkokį draugą gali išlysti senos draugijos, senos nuoskaudos, senos moterys. Kažkodėl nerodo jam naujų pažinčių. Nes naujos pažintys jo irgi nerodo kažkokių rimtų santykių. Pavojingesni yra kažkokie jau pažįstami iš seniau kontaktai. Jūsų pusę dar žiūriu. Jūs pradėsite nerimauti, kad greičiausiai vienintelė moterimi arba jo vaikų motina netapsite. Pradėsite prisibijoti, kad kažkokia tai istorija kartojasi ir jums jau bus nesuderinama. Jūs to žmogus pradėsite ilgėtis. Jūsų jausmai, jūs norėsite su juo bendrauti, susitikti, vėlgi pergyvensite, nervinsitės, busite įtampoje, nemigoje ir taip toliau. Norėsit su juo tęsti santykius, bet viskas bus pakibę, kažkuria tai prasme, busite santykiuose auka. Net jeigu santykiai tęsis, jūs busit nepatenkinta, jeigu santykiai nutrūks, busit irgi nepatenkinta. Ką jums reikia daryti vėliau? Jeigu jūs norit su juo santykius palaikyti, vienintelė išeitis yra turėti kantrybės, nedaryti nieko, tęsti laiką ir draugauti pagal seną schemą. Viskas. Ir kiek tie santykiai tęsis tiek. Ar jums, jeigu jūs nutrauktumėt,
jeigu jūs nutrauktumėt, nu, suprantat, nu, kažkaip tai skausminga jums būtų, bet ir taip jums skausminga. Toks jausmas susidaro, kad jums nei taip nebus gerai. Nei dabar staiga nutraukti tų santykių jūs negalite, nei jeigu tęsite tos santykius, kurie, nu, kaip ir neveda į šeimyninę laimę, irgi jums sunku. Be to, reikėtų būti atidžiai, kad... Aha, tikėtis permainų, neštumo kažko, atidžiai, kad neplanuotas neštumas nebūtų, nes tada... Nu, vis tiek šeimyninė laimė yra iliuzija. Nerodo kortos, niekaip jos nerodo laimingos, ten sąjungos, santokos, šeimos su tuo vyruku jums. Nu, dėja. Tai va, jums reikia dabar, matot, kortos išdėsti, va tokią dilemą, ir jums reikia priimti tą situaciją. Arba jūs tęsiate su juo ir susitaikote taip, kaip yra, ir kitaip nebus. Arba jūs nutraukiate tada su juo santykius, nes ilgalaikius santykius su juo nebus. Jie gali būti užsitęsti kaip meilužių santykiai. Vat ir viskas tol, kol bus smagu ir patogu. Į šeimyninius rimtus santykius jie nepereis. Dabar žiūrėsiu dėl kito žmogaus, su kuriuo bendraujate apie 3 mėnesius ir dirbate kartu. Dabar žiūrėsime, kokie santykiai su juo dabar yra. Nežinau kodėl, bet galbūt jisai jaučia jūsų giminybą. Kažkas tai tokio yra ne visiškas susikalbėjimas. Kaip lyg būtų, nu, įrodo meilės trikampį. Arba jisai jaučia, kad jūs nesat visą širdimi su jumis. Arba tarp jų dviejų yra kažkoks tai nesusikalbėjimas. Bet aš žiūrėjom ir stichijos nesiderina. Ir jisai turi tam tikrą poziciją. Tam tikrą poziciją, kad jisai irgi nenori, kad kokia nors moteris jis įskaudintų. Jisai kol kas yra gynyboje, širdies netveria ir nenori būti ar apgautas, ar paliktas, ar įskaudintas. Bijo pasitikėti. Gerai, jo jausmai. Kol kas seksualiniai nori susitikinėti, nori su jumis labai bendrauti, labai traukiate ir turi tikslą. Jisai turi tikslą, fizinis kūnas labai traukia. Traukia, aistra didžiulė yra jums ir jis turi tą tikslą su jumis susitikinėti. Gerai, žiūrėkime. Jo planai kokie yra. Dabar kol kas jokių planų nėra. Jokių nėra planų. Kol kas vėl rodo šeimyniniam gyvenimui, kol kas jokių planų nėra. Jis dar su kuo nors palaiko ryšius. Jisai susirašinėja ir turi kvietimų palaikyti ryšius, tačiau tai yra tik tai seksualiniai santykiai. Jisai šiuo metu neturi jokių širdingų ryšių. Dabar jūsų pusę pažiūrėsiu, ką jūs galvojate. Nežinau kodėl, bet jūs tokia kaip atitolusi nuo jo nesate irgi visą širdim su juo. Tempiate laiką. Kaip ledo karalienė šalia jo. Nu, tokia, žinot, jūsų mintis apie jį labiau kaip draugą, kaip apie gerą žmogų, gerą draugą, kaip apie draugišką žmogų. Bet to mąstote apie jo galbūt buvusiąją. Gal jis ką nors pasakojo, kai yra išsiskyręs. Gerai, pažiūrėkime jūsų pačios jausmus jam. Vėlgi jūs mąstote apie kažkokią tai konkurenciją ir kitą damą. Nelabai savęs matote mylimą jo moterimi. Gal todėl, kad pati jo nemylite, tik mėginate iš tų draugiškų jausmų padaryti, žinot, padaryti meilės jausmus.
Toks man pojūtis yra, kol jūs neužbaigsite santykių su pirmuoju, jūs negalėsite įsijausti į santykius su šituo. Ir tai trukdo. Tai trukdo. Planai, ką jums daryti? Nu, ir rodo, va, iš bėdos. Iš bėdos. Iš bėdos manipuliuoti ir būti į tą įsikibus, kad nesijausti vienai arba vienišai. Va, mato, čia yra korta, kur elgetos eina ir ieško kažkokio trupinio ir pagalbos. Tai toks jausmas, kad toliau jūs galite tik manipuliuoti tą situaciją ir iš bėdos su to žmogum bendrauti, kad jausti tokį, nu, va, tokį stabilumą, tokį, kokį duoda likimas. Kadangi jau santykiai, suprantate, su pirmuoju nebėra stabilus, tai vat su juo, vat su šituo antruoju, jums gaunasi, kad iliuzinis stabilumas atsiranda. Ar jums verta toliau tęsti santykius? Kortos sako apie kažkokį buvusį arba apie kitą galvojat ir vis tiek tie santykiai yra kaip netikri, kaip niekšiški kol kas. Ir tai gali, suprantat, dar įspėjimas yra, kad gali pasikartoti kažkokias tai senos istorijos, todėl turit naudotis kažkokią tai praeities patirtimi, pritaikyti praeities patirtį dabartiniam su šituo santykiams, kad jie nepasikartotų tą patirtis iš praeities. Dabar pažiūrėsiu, kaip su juo gali vystyti santykiai toliau. Kaip gali vystyti su juo santykiai toliau. Kokie bus su juo santykiai toliau, po kelių mėnesių, po pusmečio, kaip atrodys, ką jis mąstys. Užsidaręs kažkas nesiderina ir jis labai apie save mąstys, kad jam nesiderina. Žiūrėkit, jisai pats nesupras, ar yra jūs įsimylėjęs, ar nėra jūs įsimylėjęs. Toks, ir jis bus kažkam nepasirengęs. Kuo iš čia nepasirengęs, ar permainom nepasirengęs? Ar tai priimti jūs kaip mylimą moterį nepasirengęs ir tęsti santykių, didelių permainų nepasirengęs ir plus jis nepasirengęs, vėl kortos rodo, nepasirengęs nukentėti dėl santykių. Todėl jisai labai uždaras yra nuo meilės ir įsimylėjimo. Jis mėgina bendrauti, tačiau mėgina uždaryti savo širdį ir jausmus, kad neįsimylėti ir kad paskui nesikankinti. Ir taip jisai darys ir vėliau, kiek įmanoma darys ir taip vėliau. Jo iš tikrųjų jausmai jums. Jo jausmai jums gali sustiprėti. Gali sustiprėti priešingai. Priešingai negu pirmojo vyruko. Pirmojo vyruko jausmai jums mažies, o šito vyruko jausmai ir noras su jumis būti per ateinantį pusmetį stiprės, jeigu su juo palaikysite ryšį. Bet primenu, kortas žiūrime pusmečiui. Taigi, va, tie jo jausmai gali sustiprėti ir jis gali pradėti kažką netrimto mąstyti. Kokie bus jo planai? Nežinau, kodėl jisai svarstys. Nebus visai patenkintas, kažkas ne visai tenkins jūsų santykiuose, todėl jisai kantriai lauks. Galimai, jeigu jūs jam demonstruosite, kad jūs nesate visa širdimi su juo, gali būti, kad jis vien todėl jūs gali įsimylėti, todėl, kad jūs pati jo va taip nemylite arba nemylėsite kaip va pirmojo. Vis tiek kortos rodo, kad jūsų širdis, visi jausmai traukia labiau prie pirmojo vyruko negu prie šito. Ir vat šitas vyrukas tai jausdamas gali labiau jūs įsimylėti. Ir jisai vat liūdės dėl to, kad jam reikės kažkokios tai kantrybės. Plius dar jisai mąstys kažkokią dar kompaniją žmonių, kitas moteris, kas čia bus.
Jisai gaus dėmesio irgi bendraus su kitomis damomis, gaus žinutė, bus konkurencingas žinučių, bet jisai mąstys apie jūs. Jisai lauks žinutės iš jūsų pasiūlymų, iš jūsų pasimatymų, iš jūsų, nes čia yra jūsų korta. Jeigu jūs rodysite jam toliau šaltumą arba tokį neapsisprendimą, jūs jį labiau dominsite. Ir jisai su kitomis moterimis tik mėgins užsimiršti, bet mintis bus apie jūs. Tai va taip kortos va tai įdomiai rodo. Jo jūs mažiau jo norėsite, to jis gali jūsų norėti labiau ir galvoti apie jūs, nors aplink jį susidaro naujos galimybės ir naujos moteris ir naujos žinutės ir pasiūlymai ir viską. Bet jam toks, žinot, vos ne kaip azartas siekti arba užkariauti jūs, matyti jūs. Vėlop, jeigu jūs dirbate dar kartu, galbūt jis turi progą jūs matyti, gal ir tai jį vėl paskatina. Kaip čia daryti, kaip jos dėmesį pritraukti savo. Pažiūrėsime dabar jūsų pusę, kaip su juo. O jūs gudrausite, jums rodo gudravimą dėl meilės pasirinkimo. Jūs taip žinot, nesažiningai su juo elgsitės. Jūsų širdyje ar galvoje kažkur sėdės kitas vyrukas, galimai va tas pirmasis. Ir jisai matyt, va tą jaus ir suprantat, jam bus toks kaip azartas jūs pertimti į savo pusę. Gerai, jūsų pačios jausmai jam. Jūs stengsitės praleisti galbūt linksmai laiką, atsipalaiduoti arba kaip ten rodo kortos iš bėdos, bet viskas pasteigia, jūs vis tiek tose santykiuose su juo jausitės kaip auka, kad tai vis vien nėra tas vyras, va tas, kurį jūs, jeigu jums būtų laisva valia pasirinkti vyriškį, tai jums atrodo, kad tai būtų ne jis. Ir jūs nebūtumėt pasiruošusi taip, 100% atviro širdimi su juo kurti šeimyninius santykius. Gerai, kaip, ką daryti jums? Stebėti situaciją, išsiaiškinti, kas neaišku, stebėti kokios, kas jums sunku su to žmogumi, kas lengva, kokias naštas jisai jums užkrauna, kokias savo rūpesčius, ar galite perkrauti jam savo rūpesčius, pasakokite jam savo sunkumus, savo problemas, pasakokite jam savo planus arba svajones ir aiškiai tai pateikite, ko jūs norite, ko jūs iš jo tikitės ir jį stebėkite, ką jis dėl to daro. Ar jisai deda pakankamai pastangų, kad išpildytų jūsų tos norus, kad išpildytų jūsų svajones, kad kažkaip tai prisidėtų prie jūsų gerbūvio ir džiaugsmo. Vat iš šito reikėtų atkreipti dėmesį. Neužtenka, kad jisai rašo žinutės, neužtenka, kad jisai ten seksualiai nori su jumis bendrauti, bet dar jums vat būtina pasižiūrėti, ką vyrukas dėl jūsų nori daryti. Ar jums šitie santykiai jūs apsunkina, ar priešingai bendravimą su juo nuima nuo jūsų tam tikras naštas. Tai va čia kortos rodo šitą, jūs turit būtinai išsiaiškinti. Be to galite mėginti išsiaiškinti, ar tas vyrukas turi kokiu nors įsipareigojimu, kaip yra su gyvenamąja vieta, kaip yra su finansų paskirstimais, kaip yra su jo įsipareigojimais, kaip yra su kokiam banko paskolom, gyvenamojo plotu ir taip toliau. Ar jisai yra linkęs prisimti įsipareigojimus, ar jisai bėga nuo tų įsipareigojimų. Tai vat jums reikėtų labai, va čia kortos rodo patikrinti. Tiesiog patikrinti atrodo, kaip pasiemus padidinama į stiklą ir žieptuvėlį, vat stebėti šitą dalyką. Ar jisai pasiruošęs perimti jūsų kažkokias tai naštas. Todėl jūs būtinai šitą su šito vyruku turit patikrinti. Ir tada jūs galėsite vertinti, ar tas vyrukas nors kiek yra jums vertingas kažkuo, ar jisai žada palaikyti jūs, kažkokią pagalbą suteikti.
Tai va, būtinai sakykit, ką planuojat, ko norėtumėt, apie ką svajojat. Nu, nesakykit, kad norit balto namo su baseinu dideliu 3 aukštų. Bet jūs sakykite, kad va, noriu ten nuvažiuoti galbūt. Norėčiau ten į tą filmą nueiti. Arba taip svajoju apie tos batelius. Nu, ir žiūrėkit, ar jis kažką nupirko, ar jis bilietus suorganizavo, ar jis kelionę suorganizavo. Nu, kokias pastangas jisai dėl to deda. Jeigu jisai jūsų svajones, nu, tiesiog pasiklausys ir taip apsimes, kad, o, čia tarp kitko viskas buvo ir net beveik nesureaguos ir jokių pastangų dėl to neįdės, tada jau būkite tikra, kad jisai niekada dėl jūsų jokių pastangų nedės ir tada šitas personažas ne tik, kad jums nėra 100% ir nebus prie širdies, bet dar, suprantate, jisai nu, niekaip jums gyvenime ir jokios pagalbos nesuteiks. Tai va, kortos tokius duoda jums patarimus ir įspėjimus, kaip dabar pasižiūrėt į šitą naująjį jūsų vyruką. Dabar dar pažiūrėsiu situacijos minusus. Kokius minusus kortos mato? Nu, galbūt paklauskim taip, kokias klaidas kortos mato jūsų elgesyje su tais vyrukais? Vėl ta pati našta, bet kad jūs neįsitikinat, ką vyrukas dėl jūsų gali padaryti. Dar kartą, vat čia netgi dėl abiejų dabar kortos rodo, panalizuokit pusę metų, bendraujat su pirmuoju vyruku ir pergalvokite, ką jisai dėl jūsų daro, kokias pastangas dėl jūsų deda. Ir su antruoju taip pat. Žiūrėkit, intymus santykiai galbūt yra klaida, neišsiaiškinus, ką vyrukai dėl jūsų yra pasiruošę daryti, einat su jais į intymius santykius. Ir tada gaunasi toks bendras sunkumas. Intymus santykiai yra, pasimatymai yra, vyrukai gauna, ką nori, linksmai praleidžia laiką, išsikrauna, moterį turi, moters kūną turi, seksą turi, viską turi. O toliau nebenori dėti jokių pastangų dėl moters, nes jau pasiekė visko, ko norėjo, tai yra intymius santykius. Ir todėl jiems labai sunku dabar persilaužti ir dėti dar kažkokias tai dėl jūsų pastangas. Tai va, tai čia gali rodyti klaidą. Ir klaida rodo, kad jums reikia bėgti iš meilužių santykių. Negalima save pozicionuoti kaip meilužė. Jums reikia susitarimo, o susitarimų nėra. Jūs pradedate bendrauti, pradedate intimius santykius be susitarimo. Nėra jokio susitarimo, yra tik meilužė. Jums reikia bėgti iš meilužių santykių. Ir viskas. Tai yra klaidos, dėl kurių jūs pakliūnat į situacijas, į tas, kurias pakliūnat. Ir todėl tos situacijos neįsivysto į rimtesnius santykius. Va, lyg konkurencija šiandien turit, lyg yra 2 vyrukai, bet klaida yra tame, kad jūs su abejais jais mėgate ir jie jau nėra jūsų gerbėjai, jie jau yra jūsų, nu kaip, seks partneriai, galima sakyti. Va, ir tiek. Todėl jūs juos sudominate blogai, kad greit sudominate intimumu. Ir toliau jiems nebėra stimulo arba noro dėl jūsų stengtis arba kažką daryti. Tai čia pažiūrėjom klaidas. Pažiūrėkim dabar, ką jūs darote teisingai, kas yra gerai, kokie pliusai iš tų santykių. Kad jūs vertinate, kad jūs sprendžiate, kad jūs norite kažkokio praktiškumo, kad jūs norite rimto pagrindo, kad norite rimtos, nu, rimto gyvenimo, rimtos ateities norite. Dar, jeigu jūs žiūrite kažką praktiškai, kaip gyventi, kaip uždirbti, kurį praktiškiau pasirinkti, kurį patogiau pasirinkti, darbinės savo aplinkos neapleidžiate, tai irgi yra gerai, kad mėginate prisitaikyti. Tai irgi yra gerai. Atkreipkite dėmesį 1, 2, 3. 3 monetų kortos. Žemės stichija, pinigai ir stabilumas ir praktiškumas. Kortos jums duoda dar kaip užuominą, kad orientuotis reiktų ir į praktinius dar dalykus. Dabar pažiūrėkim šiaip bendrą dar patarimą jums dėl santykių. Kokį patarimą jums duotų kortos
Į ką dar atkreipti dėmesį apskritai? Į save. Jūsų korta, jūs esate ugnies stichijos moteris, čia yra ugnies stichijos karalienė, ugninė karalienė, lazdų karalienė. Ir tai yra jūsų korta, jūsų atitikmuo. Ir paklausiu, ką atkreipti dėmesį, pirmiausia, į save pačią. Kaip elgiatės jūs, kaip planuojat jūs, kaip kuriat santykius jūs, kokius tikslus turite. Ir svarbiausia, santykiuose turite būti jūs pati sau. Atmatot saulę, kažkokią aiškumą turite įsinešti sau. Ką jūs darote gerai, ką jūs darote blogai, ką jūs norite dėl savęs. Ir planas, matot, aš ką tik sakiau dėl planų, o dar viena planavimo korta. Niekur neskubėti, nepadaryti nieko, kas pablogintų situaciją. Reikia išsiaiškinti. Va. Ir čia yra korta, kuris sako planavimas, strategija ir planavimas, ką daryti toliau. Tai va, viską reikia žiūrėti dėl savęs, kas dėl jūsų būtų patogiau ir... Nebendraukite su niekuo, kas pamažintų jūsų orumą, kas pamažintų jūsų pinigus, kas būtų nepraktiška, nepatogu ir kas apskritai pažemintų jūsų gyvenimo lygį. Nebendraukite iš visų tokiais žmonėmis, žodžiu, žiūrėkit, stebėkit save ir planuokit bet kokius santykius. Galvokit, kokia man iš to nauda, kokie pliusai, kokie minusai, šitas vyrukas, kokie jo pliusai, kokie jo minusai, ką aš iš to gaunu, ką aš iš to prarandu, ką jis iš manęs gauna, kad, ir taip toliau. Turite, tiesiog, va taip matematiškai netgi kortos rodo, strateguoti, planuoti ir niekur neskubėti. Dabar pažiūrėsiu dar, jūs klausėte dėl darbo. Kokia situacija yra dabar? Laukimo, matot, jūs gulite, vertinat situaciją ir laukite kažko, laukite kontrakto, aišku. Suprantat, kad dabar ribota ta situacija, bet mėgina taikytis prie situacijos, ko jūs nematote. Jūs nematote, kad ateity tai yra įmanoma, kad jums pasiūlytų, bet dabar yra kažkodėl paslaptis jums neaišku, kada ką gali pasiūlyti. Bet to kortos rodo, kad jūs kažkur išeisit, išvyksit, kažką pakeisit. Nu, nesiryštų sakyti, kad čia būtinai darbą pakeisit, gal pačiam darbe kažką mėginsit keisti. Arba nepriimsit, arba nebepriimsit tame darbe laikino kontrakto. Gal mėginsit kažkur net ieškoti kito darbo, kur suteiktų jums pagrindą. Bijot, kad nesuteiks kiti. Kiti kol kas šiuo metu nėra nusiteikę vadovai ar kas suteikti jums ilgalaikio kontrakto. Viltis ir baimės, čia jūs pati. Vat nuo jūsų, matot, kiek daug nuo jūsų priklauso. Jūs turit kažką tai irgi padaryti. Kaip viskas baigsis. Žinot, viskas baigsis, kad yra šansų, kad jums gali suteikti. Bet jums rodo, žinot ką, darbą, mokslą, meistriškumą. Apgalvokit situaciją. Jeigu jums yra, jeigu įtarėte, kad jums reikia žinių, arba jums reikia daugiau patirties, arba jums reikia kažkokių apmokymų, kursų, seminarų, kad jūs būtumėte vat, savo darbo meistras, tai viską darykite dėl to. Nes, atrodo, prie tokių aplinkybių jums gali būti suteiktas kontraktas, bet jūs turite save parodyti, kad jums užtenka žinių kvalifikacijos atsidavimo visko tą darbą dirbti, kad jūs esat patikimas, kad jūs jau tai mokat, kad jūs netgi galit, va, šitai yra mokslas, mokinys, mokytojas, gal jūs jau galite net ne mokiniu būti, o kaip mokytoju ir net kitus apmokyti, patarti, va, toks suprantat, jau kaip lyderis tame savo darbe. Kortos neuždaro galimybių į kontrakto gavimą, kortos nerodo, kad tą kontraktą gausite tuo ir dabar, tai gali būti ir už pusmečio ribos, tačiau šansų yra, bet aš pasakiau prie kokio aplinkybių. Tai turi būti jūsų visas
meistriškumas darbo. Jūs turite įrodyti, kad jūs jau be problemų tą darbą dirbate ir kai tiesiog su oda suaugę su tuo darbu. O jeigu dar reikia apmokymų, dar mokykite, dar rodykitės, kad jūs va tikras savo jau srities esat meistras, kad tą kontraktą gauti. Tai toks šiandien jums kortų matymas, apkabinu, linkiu teisingų sprendimų ir pasirinkimų, linkiu sėkmės ir su jumis buvo kanalas Taro Akys.